Nu pas că ai zis. Peste ea cred că e asta. Sveiki bičiuliai, šiandien su Lina truputį vėl išjojam. Prasijosim, dar viena pamokėlė, tikiuosi man neįspirs. Ir bus gerai. Dar viena treniruotė miškelį. Poro valandėlį, čia nesu iš Vilniaus. Geras oras, nelyja, gal ir nelis. Tai bus fainai. Dabar iššukavau, uždėsim apsaugas. Balma. Prasės. Pakelia, bet kai taip laikai, ne, tai tu gali pajust, kada jam patogu ir biškiam ant iš tiesos labiau patogu. Mm-hmm. Čia, pavyzdžiui, matai, nu tą griovį tai gali stipriau imti. Ja. Ir nu tuos tik tai iškrapštai, bet jau va čia va prasideda kanopa. Nu va ta balta, ne, jo. Tai tau jau jos nereikia krapštyti. O čia va kartais būna pasižiūri, va šit, nes pavyzdžiui, nu ką svarbu, žinai. Čia nelabai pamatysi ar pamuštas padas, bet kartais gali, pavyzdžiui, jeigu akmuo koksai, žinai, nu, ten tipo įspausta kažkas ar kažką, tai tada gali būti arklių jautru. Jo. O šito vietoj blogai, jeigu išpūna varlės, nu tai čia atsiranda tokios skylės, žinai. Ir tada jiem jau į pačią tą kanopą pakliūna bakterijos ir vanduo gali pakliūti, žinai. Ir kai jau pakliūna į vidų, tai ten jau yra gyva mėsa. Ir tada ten, žinai, uždegimai visokie būna. Tai tada yra, nu, va tas pavojinga, reikia tas skylės gydyti, nu, tipo, kad užsitrauk. Reiktoriukų, nors nuo kojų. Paskutinį kartą, kai aš paveržiau, man įspyrė į dešinę šlaunį. Aišku, tada buvo žiema, buvau stipriai apsirengęs, bet vis tiek visiškai atjungė koją. Vis spyrė iš priekinės įdomiausiai. Ne, iš galinės į priekį spyrė. Jo. Nu va, kaip dabar jinai stovi, tai va taip su galinė. Bum, į lešką. Tokį bam. Ir man mėlynė buvo ir priekį, ir gale, dvigalvį, keturgalvį, du mėnesius, tai toksai buvo, va tiesiog, va. Tai va, per vieną skilutę, sako, Lina paverž biškį, paveržiau, ir tada jau prieš sėdant, bam, kai šovė. Nu, gal šiandien nešaudys. Iki ilpo. Už balno, už balno. Balno, aha, jo. O su ta koja? Čia atsimeni ant pirštų. Kulnų žemyn, šties kelią. Pirštai prie arklį. Nu, tokia nenatūrali pozicija, bet taip pat palaido koja. Pablūs dažnai, nu, gerai, bet... Palaukit, iškiai manęs palaukit. Aš turiu reikalų. Nu ir kad mašinas nenubalnotų, būtų bairis. Ką, hebrantas, pro langą iškišęs galvą. Jei jūs esi prieki, tai nieko, su galvą. Jo, jo. Sveikas gyvas. Aš tai ko labiausiai bijau, kad jis eis aužinai, o mano koja bumi medį. Nu, pasiliks ant medžio. Jo, tu tas, bet jeigu tavo koja medį, tai dar nebūtinai tu liksi. Bet, jo. Skausmį. Tai jo, jo, jo. Tai gali eit ir praeit. Tada tek šok nuo žirgo. Nu, nebūtinai, aš, pavyzdžiui, taip tiesiog į kūprę vertu. Kairiau, kairiau, spaudžiuk tave. O, gerai. Aina, savo, kiek čia darbo su tom kojom? Jo, jo. Bėlė, kaip? Jeigu kairiai, aš turiu spausti kairį kairį.
dešinį, išorinį. Nu, šiaip tu su abiem realiai pasuki jį, bet labiau išorinį. Ai, ten žmonės su šunim, tai taip, žinai, būk budrus, jeigu ką. Bet jis šiaip, nu, nesibaido, tik tie, kad ten, jeigu koks šuova pamatė, žinai, pradės lot. Nu, atbėga jau pas mus šuva, jeigu ką. Tau dar gal biškį ir kilpa per trumpoką. Man, ta prasme, ir tavo pirštai, tavo blauzda išsitęs iki galo, dėl to kulnas žemyna, ne? Ir tavo pirštai atsisuko į arklį. Atsisuk pirštus į arklį. Va, taip turėtų būti daug mažo. Tik tai ta koja, jinai neturi eiti prieki. Ten, kur kilpa nusileido, tai ten ir turėtų būti. Dabar, va, pavyzdžiui, kai pasiemi kilpą, jo, tai jinai, va, taip turi tiesiai, tarsi tu ant žemės turėtų. Va, matai, aš jo negalėčiau suvaldyti. Jeigu aš va norėčiau eiti, va, taip va. Galėtum, tu jau biškį ten susivaldėjai, viskas gerai. Jisai tik tai, nu, parodo, kad jisai žino. Aišku, kad jeigu jau kokia situacija tokia būtų rimtesnė, tai jis labiau savim pasitiki negu tavim. Kol kas tikrai. Kad, nu, jisai dabar sustojo, kodėl jis sustojo. Piki. Na, bet čia toks visiškai magic, žinai. Bet čia visiem? Ne, čia jam. Tu čia su juo dabar ten kažko, žinai, nu, realiai mokaisi, kad tau natūraliau sėdėt būtų, žinai, ant žirgo. Bet šiaip dėl valdymo. Dėl valdymo irgi pagrindai tai tie. Tik tie, kad tu, pavyzdžiui, nu, dabar atsargiai taip švelniai darai, žinai, jeigu koks nors būtų ten toks ir, nu, va toks, va. Tai jai taip neveikia. Neveikia, bet turiu griežtą. Jo, jinai savo nuomonę. So far, so good. Dar neprisiplojau. Nors tristėlė. O, kakučio. 4K. Nu jo, kaip tu sakai, reikia su visais mokėti, tada gali sakyt, kad moki. Nu, tai kaip gaunasi su savu, tau atrodo, kad, nu, tu žinai viską. Jo, ir tu pažįsti, nu, tai jeigu jis tau kažko ten nedaro, tai gerai, bet tu nežinosi, kaip elgtis, jeigu tai bus. Šitai šiaip plaukimai vis laik stirnų, kokio nors būna, ar ką nors mes būna susitinkam, jie tam pasiekrumas. Tai stirnas normai. Kai kažko jau daugiau, kažkada briedžiai prabėgo, tai jau tada jau taip rimčiau. Nu, man buvo... Nu, bet jo... Bet ten buvo jų daug, gal kokie 7. Nu, ta prasme, ten buvo didesnių ir mažesnių, žinai. Tokia... ne visus, žinai, sužiūrėjom. Ten greičiausiai patelės gal su jaunikliais, žinai. Ir aš su ją tada jojau irgi. Bet pirmą kartą taip, jinai sustojo taip kaip styga, žinai, nu taip kaip įsimūrėjo į žemę, žinai. Ir per balną net jaučiau kaip širdis permušinėjo. Ir jinai taip galvą iškėlė, žinai, užsistačios ir sustingo. Ką, tai viskas? Ką, manai pabaiga? Ratukas vienas užbaigtas, dabar antras? Ir trečias. Ir trečias, taip. Treniruojam ištvermę. Uždėt šitą dabar. Jo. Nuimk paudį. Va. Ir va čia va yra šito dalis. Dabar gali susitraukti jokos.
Nu ką, einam vėl pajodinėt. Nu viskas, pikadonas uždarytas, senokas jau, 97 metų. Nu šį kartą kur kas daugiau pajodinėjom, praėjom tokį maršrutą, nesuspardėm, tas jau gerai. Dar 5 kokie prasijojimai jau gal kažkiek saugiau jausios ant žirgo, dabar dar yra toksai kartais nesaugumo jausmas. Bet normalu, netoks stabilus, kaip ant dviračio jautiesi. Reikės kitą kartą morkų jiems pripirktas morkytės, tai žiauriai mėgsta. Tai va, o jums tai bet kokiu atveju ačiū, kad esat mano patreonai, ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Ir susimatysime kitame epizode. Tikiuosi patiko. Čiau.